Sinoptikai sako, kad artimiausią naktį didės debesuotumas. Žymesnių kritulių nenumatoma, vietomis galimas rūkas. Vėjas silpnas, oro temperatūra 2-7 laipsniai šalčio. Penktadienis debesuotas su pragiedruliais, žymesnių kritulių nenumatoma. Vietomis galimas rūkas, silpna lijundra. Vėjas šiaurinių krypčių 3-8 metrai per sekundę. Temperatūra 0-5, o kai kur iki 7 laipsnių šilumos. Savaitgalį naktimis sulauksime minusinės temperatūros. Diena bus daugiausia debesuota, vėjas rytų krypčių 1-6 metrai per sekundę. Termometro stulpeliai rodys 2-5 laipsnius. Pirmadienį didžiojoje šalies dalyje švies saulė, pūs rytinis 6-8 metrų per sekundę vėjas. Temperatūra 2-4 laipsniai šilumos. Nuo antradienio apsiniauks, vietomis dieną temperatūra nukris žemiau nulio, sulauksime lietaus.